ilgos riestos blakstienos ir kone žemę siekiantys plaukai – pusė pasirodymo sėkmės. O jei tas pasirodymas subalansuotas vyriškai įgiminiai, bilietas į kitą etapą garantuotas. Esu Jekaterina Kriukova iš Klaipėdos, man 25 metai. Mano talentas yra rytietiški šokiai. Jo, susidomėjau rytietiškai šokiais, kada pamačiau serialą. Man labai patiko, kaip merginos šoka, galvoju, noriu taip šokti. Tai dabar jau kaip, jau 5-6 metai tame esu. Ir dalyvauju tarptautinėse konkursuose, važiuoju aplink pasaulį, kaip sakoma, atstovauju Lietuvą visur. Netrenim, visas mergaitės, kurios šoka pilvo šokius rytietiškus šokius, galvoja apie kokį nors vyrą, Abdula, pavyzdžiui. Nu, man koks ir Tomukas gerai būtų. Nu tai ką, einam ieško Tomuko, štai kam tas Abdula. O dabar dėmesio. Jekaterina atskleidė paslaptį, kad pilvo šokiai ne tik moteriškas užsiėmimas. Dar įdomiau, kad šio šokio subtilybių Jekaterina mokėsi iš vyro. Jie moko su publika bendrauti, jie moko koketuoti. Taip. Vyrai labai, labai gerai šoka pilvo šokius. Ir tampa pasaulynių mastų žvaigždė. Ar Jekaterinai pavyks tapti Lietuvos talentų žvaigždė? Ar vyriškoji teisėjų dalis pasiduos jos moteriškiems kerams? Kiek mankšta trunka išeinant į sceną? Valanda, dvi. Valanda arba dvi? Tai tu dabar jau pačiam pikėsi. Taip. Sako, pasirodymą. Karšta. Karšta moteris. Tai dabar jau žinau, kol karšta, kaip lava, eik žiūrėk, ir ištirp. Net vės, kaip sakant. Gerai, pasistengsiu. Laimingai. Mes su tavim. Labas vakaras. Sveiki. Sveiki, kuo jūs vardu? Aš vardu Jekaterina iš Klaipėdos. Sveiki, Jekaterina iš Klaipėdos. Ar būsiu labai nemandagus paklausdamas jūsų metų? Supratau. 25. Supratau. Jūs labai gražiai atrodote. Ačiū. Sakykite, kuo jūs užsiemate gyvenime? Dirbu, bet turiu tokį nuostabų hobį, tai rytietiški šokiai. Su kuriais čia pas jūs atėjau. O jūsų darbas labai nutolęs nuo jūsų hobio? Taip. Smarkiai. Ar jūs jau dabar norėtumėt mesti savo darbą? Myliu savo darbą, bet myliu labiau šokius. Jeigu būtų galimybė iškeisti jūsų darbą į hobį? Su mielu noru. Aš labai nekantrauju. Laukime jūsų pasirodymą. Ačiū labai.
Oi, karšta pasidarė, ko tai man. Ko ne, Amerika. Man labai keista, bet mes turime raudono šviesos mūsų prašmatnioje studijoje. Teisėjau Marijau, gal tai, galite papasakoti savo įspūdžius? Aš nežinau. Jekaterina, čia galbūt yra mano mažo fobijos, nes matot, aš, kai buvau mažas labai, tai pamačiau pirmą kartą pilvo šokius ir aš taip persigandau, kad... Nes tie pilvo šokiai buvo atliekami tavo dėdės. Su tėtos suknelė. Nes tada niekas nekaltina tavęs. Kažkas panašaus, tai todėl aš tą fobiją visą gyvenimą ir nešiojusi ir tiesąkant, ir, nu, ir čia jau nieko nepadarysi. Čia yra pilvo šokių fobija, čia žinot. Ir tiesą sakant, ir šiaip aš visada galvojau, kam tie pilvo šokiai, jeigu yra striptizo stulpas? Galima įti tiesiai ten? Atsiprašau. Aš visada turėjau tokią kategorišką nuomonę. Tai va. Tai bet gal... šiaip reikia pripažinti, kad aš esu labai mažuma šioje salėje ir tas jūs guodžia. Dėkui. Ačiū. Ineta? Aš esu tiesiog tarp žavėjimosi ir tarp tokia pritvinkus pavydo. Ir tuo pačiu, ta prasme, oi, aš labai norėčiau išmokti šitą daryti, kaip visa tai yra gražu, ką tu darai, tai yra wow. Tikrai pasijutau dalim ir vyrų, aš įsivaizduoju, ką vyrai išgyvena, jeigu aš jau žiūrėdama į tave, tai... Nu, akivaizdu, kad nieko. Labas vakaras. Tu minėjai, kad tu esi mažuma. Taip, Ineta, mes sužinome vis naujų dalykų apie jūs. Ne, tikrai, tikrai, tai yra, tu esi saldainis. Ačiū. Man atrodo, kad tai buvo talentinga ir man buvo smagu, publika linksminosi. Aš nematau priežasties mums kaip nors kitaip nubalsuoti, negu Marijau. Aš vis dėlto sakau ne. Aš sakau absoliutų taip. Ačiū. Čia net nėra klausimų. Jekaterina, jūs buvote puiki. Ineta, padėk man. Aš labai plėšausi dabar. Nes aš turėsiu išgyventi vėl tą patį, kad šis vyriškis čia spirgės per tą sekantį tavo pasirodymą. Aš tau žinau, kiek bus vyrai kokie nors gražus, aš irgi juos nuimsiu nuo tavęs. Tada aš nerizikuoju ir sakau taip. Ačiū. Jūs keliaujate į kitą etapą. Ačiū labai. Pergyvenau, taip nemeluosiu, bet dabar labai laiminga, nes patiko žiūrovam. Jis labai graži ir labai charakteringa, tokia labai wow. Ačiū. Bet tie kažkokie tai. Taigi čia yra čia šokis, elementai. Taip, bet jisai, nu, tai aš esu malęs indiškus filmus, tai matau, kaip jie turi atrodyti. Bet tai čia yra miksas. Bet čia kažkas tik va. Deja, vienam nepatiko, bet negalima patikti visiems.